Žinai, kažkoks kyla viduliukas, bet nežinau dėl ko. Tai bandau dabar analizuoti. Neanalizuok, tiesiog būk. Taip, ai, buvo grupė. Paleidinėjau, žinai. Paleisk, jo. Na, mano visam grupės. Tai metu. Okay. Pažiūrim, ar lygiai. Ok, fainai, visai fainai. Turėtų viskas girdėti. Nu tai va, tiesiog, taip mes gražiai pradėsim, paskui jis trubai pasirodys ir tada pasivolia. Rūdienas. Labai šitas yra iš Papa Viktorą. Taip. Senai buvai. Mm. Ne. Ok. Ok, fainai, šitą pakalbėsim vėliau. Tai labas. Labas. Kaip faina, kad priėmė pas savį namus. Kaip faina, kad pakėtė į pokalbį. Tikėjaisi? Ne. O aš visi davęs interviu. Jo. Ir kaip? Faina. Jaudinas? Ne. Šiandien jaudinas? Šiek tiek. Bet nežinau, kodėl. Žiūri, faina, iš tikrųjų, sim 85. 85 geriau sakyti, nes ne moteris vien pas mane buvo. Ir iš tikrųjų, man labai didelė garbė su kiekvienu pašnekovu kalbėti ir, turbūt, paimti tam tikrą informaciją iš jo, išgirsti jo istoriją ir pakalbėti įvairiausiomis temomis, kurios tiek man yra aktualios, tiek tavo, tiek tais visiems žiūrovams, kurie žiūri. Jo girdisi, matosi, kaip parašė žmonės. Tai labai gerai. Tai kai visada ateina pašnekovas pas mane į laidą, aš labai noriu sužinoti apie jį. Noriu sužinoti, kas jis anksčiau buvo, kuo jis įkvepavo. Ir kaip jis įdėjo iki to, kas šiai dieną yra. Tai prašau, prisistatyk ir papasakok. Trumpai, ne? Trumpai. Nu, laiko turim, eterį turim, aš nelabai skubu kažką. Tai tiesiog tas prisistatymas daugiau gali vykti per tokius vaidmenis, ką aš atlikau anksčiau ir ką dabar atlieku, nes realiai tai tik tai vaidmenis, kažkokie pavadinimai. Tai anksčiau aš buvau teisininkė pradirbau 10 metų. Gyvenau visiškam tokiam susimaišime, kančioj, nemėgau savo darbo, buvau labai pikta. Ir kai vienu momentu atėjo tokia riba, kad supratau, jog turiu keisti kažką iš esmės, nes taip kaip gyvenau, aš visiškai net nebenorėjau gyventi. Ir nusprendžiau viskas, dabar yra ta riba, aš dabar būsiu laiminga ir darysiu viską, kad būčiau laiminga. Ir nuo to mano vidinio apsisprendimo pradėjo labai sparčiai keistis mano gyvenimas. Tai pakeičiau darbą, išėjau iš buvusių santykių, įstojau mokytis naują profesiją, būdama 31 metų. Tai buvo nemažai baimių, tačiau jas visas įveikiau, pradėjau stipriai eiti sąmoningumo keliu. Mane labai pabudino iš tikrųjų skyrybos su buvusiu vyru, po jų aš taip pradėjo labai kilti įvairios programos vidinės, skausmai, su kuriais aš pati tiesiog net nebemokėjau dirbti ir aš labai džiaugiausi, kad atsirado mano gyvenime žmonių, kurie man davė įrankius, kaip jais dirbti. Tai šiuo metu, remdamasi savo patirtim, aš duodu įrankius kitiems žmonėm. Per viską, ką aš praėjau, aš dalinuo savo patirtim ir duodu kitiems žmonėm įrankius, tai dirbu senvaje konsultantų komandai, tai atlieku individualius seansus, kalbam su žmonėm, transformuojam jų patirtis, duodu namų darbų, jeigu jie nori dirba, tačiau visada akcentuoju, kad niekas jūsų negali išgydyti. Dabar esmė, niekas. Tik taip pat žmogus. Mes galim, va, tie pagalbininkai, vedliai, duoti tik tai įrankius, su kuriais dirbti. Hey. Bet visą darbą, nu, pats turi padaryti. Ir aš kaip žinau, kiek aš įdėjau pastangų, kad galėčiau išeitą laisvą laimę pilnatvę ir dirbti mėgiamą darbą, kur aš net nevadinu savo darbų dabar, aš kosmetologė dirbu. Tai man tai yra malonumas, nes aš kasdien bendrauju su žmonėm, aš galiu dalinti savo patirtim, ne tik tai susijusia su kosmetologijos darbu, ne tik tai su odos priežiūra, bet ir su vidiniais dalykais, nes aš matau, per ką žmogus praeina, per ką jis eina, jeigu jis ateina strese, aš iš karto klausiu, ar tu mėgsi savo darbą,
jeigu nemėgsti, ko tu jame būtent nemėgsti. Tiesiog tokius, nedirbdama kosmetologiją, aš tiesiog užduodu kelis klausimus ir žmogus susimastų. Tai man yra didžiausias džiaugsmas dalintis dabar. Tai tiesiog dalinuos gyvenu, kuriu savo gyvenimą, keliauju. Okay. Tai jau būtų trumpai. Šiaip labai įdomu, tu vieną tokį paminėjai dalyką, kad niekas negali žmogaus išgydyti, niekas negali žmogui padėti. Tu tik tais gali būti įrankis ir impulsas. Ir žinai, ir man iki tam tikro laiko aš galvau, aš noriu visiškai transformuoti žmonių gyvenimus, tenais noriu aš pakeisti, būti tas keitėjas, bet aš suprantu, kad realiai aš to negaliu, aš galiu duoti įrankius, aš galiu tenais duoti, nežinau, kažkokias žinias, savo patirtį, tenais patyrimus, bet pat žmogus jisai turės per save visą perleisti, kad jisai kažkokią transformaciją padarytų ir taip toliau, nes aš seniau, nu tiesiog taip, ir aš, pavyzdžiui, dirbu ir su mokymais, iš tikrųjų turiu dvi platformas, kuriuose vienoje pats dalinuosi patirtimi, kitoje iš visos Lietuvos renku lektorius, kurie dalinasi, aš esu irgi tenais toks kaip, irgi dalinuosi kartais savo patirtimi. Ir va toks labai įdomus prieinu, kad mes duodam įrankius, mes duodam žinias, mes duodam savo patirtį, viską, bet niekas nepasikeis, kol žmogus pats neprisės ir tiesiog nepradės kažko daryti ir perleidinėti per save šitų dalykų. Taip yra svarbu ir žmonės tikrai ir nuo širdžiai ir iš tikrųjų, kurie žiūrit, kurie einat į visokius mokymus, seminarus, skaitot knygas ir taip toliau. Jokia knyga, joks seminaras, jokie mokymai niekas jums nepadės, jeigu jūs patys neperlipsit to praktikoje per save. Taip. Niekas. Tikrai visiškai. Taip. Ir tų kursų klausimas, tų seminarų lankymas, kažkokių dvasinių kelionių, ėjimas į tuos kažkokius renginius. Ir tik tai klausimas, jis tikrai net neš jokios naudos. Taip, mes kaupsim žinias, penėsim savo protą, jį auginsim savo ego, kaip mes čia viską žinom, suprantam, bet jeigu iš tikrųjų mes praktiškai nieko nepritaikysim, tai tos žinias yra bevertas, realiai, bevertas. Tarkim, aš žinau, kad aš galiu keisti savo gyvenimą, kurti savo gyvenimą, aš esu gyvenimo kūrėjas, bet jeigu aš nieko nekuriu, tai kas man iš tų žinių, mano gyvenimas tai tada nesikeičia. Aš tiesiog kaupiu knygas, vat statau, ar ne, po stalo kraunu ir kas iš to. Tai aš tokia daugiau esu praktikė ir aš esu tokia, kai mes su draugais juokiamės, jeigu varom, tai dugnais. Kai jau pagrėbėm ką nors, tai jau iki galo išbandyti viską ir žiūrėt, kaip veikia. Tai nemažai išbandžius, žinau, kas man veikia, kas neveikia. Taip pat žinau, kad kas man veikia, nebūtinai kitam veikia žmogui. Tai čia irgi prieinam prie tos, kad nereikia tikėtis ir kišti savo nuomonės, savo patirties piršti kažką. Taip. Nes realiai kiekvienas tik tai per savo patirtį gauna tai, ką jis nori gauti. Ir tą rezultatą. Ir jeigu jis dabar nori kaupti žinias kažkurį tik laiką ir nedaryti nieko, tai irgi savotiška jo patirtis, nes jisai realiai kažkuriuo laiku pamatys, kad tos žinios nieko jam neduoda realaus. Tai irgi patirtis. Po to jau gal kažką norės daryti. Na tai toks kiekvieno kelias šiaip įdomus labai. Žiūrėk, labai yra įdomu, aš visada labai stengiuosi įsigilinti žmogaus istoriją, nes man tiesiog įdomu, kur va tie va tokie, žinai, momentai yra, kur va pakeičia žmogus, jisai pradeda transformuotis ir taip toliau. Kada buvo tas tau momentas, kur tu prieini ir tu, nu, galvoji, nu, nebegaliu aš taip gyventi, žinai, reikia kažką keisti. Ir kas įvyksta tokio, kad tu sugebi pakeisti tai arba transformuoti? Man tai buvo labai didelis dvasinis skausmas, tokia vidinė kančia, tuštuma, atsimenu, gulėdavau lovą ir nenorėdavau keltis ryte, nes ant tiek būdavo tas vidinis skausmas stiprus, kad aš nemačiau prasmės gyventi toliau. Ir aš galvoju, tai nejaugi tas gyvenimas tik apie tai, nejaugi tas gyvenimas yra tik nuolatinė kančia, būt kaip voverė yra te darbas, namai, santykiai, kurie netenkino. Ir kažkaip nebemačiau aš išeities ir tada vienu metu taip buvau ir sustojau savy ir galvoju, va čia jau yra riba. Arba aš toliau einu į tą auką, į tą graužatį savęs, į tą prasmės nematymą ir, žodžiu, slenku žemyn į depresijas, galbūt savižudybės, aišku, nors aš prieš save niekada nekėliau rankas, bet aš nežinau, kas galėjo sekti toliau.
Arba aš turiu dėti priešingai visas pastangas, prisimti atsakomybę už save ir daryti viską kitaip. Tai aš tiesiog tuo metu, vat ir sakau, nusprendžiau prisimti atsakomybę ir nusprendžiau būti laiminga ir ieškoti visur, daryti viską, eiti visur, jeigu reikės paukoti viską, ką aš buvau susikūrus tuo metu. Buvau gražiai susikūrus, žinai, namai, darbas prestižinis, vyras, žinai, čia kelionės kažkokios, labai jau ten fainiai gyvenau. Iš šono žiūrint. Taip. Bet viduje aš miriau. Realiai, aš, nu, negyva žmogus vaikščiojau. Ir jeigu mane tik kas užkabindavo, tai toks prasidėdavo pliūpsnis nepasitenkinimo, kažkokio pykčio, bet tas pyktis daugiau buvo ant savęs, kad aš kažkaip įsisukusi tą kažkokią mėsmalę ir nesugebėjau iš jos išeiti. Ir tada man dar buvo ir prasidėjo ir sveikatos jų dalykai, svaigdavo galva, ten tarkim atsikeldavau ryte ir svaigdavo galva ir iš niekur nieko. Pradėjau eiti ir pas gydytojus arba, pavyzdžiui, liesdavau ranką ir nejausdavau, kad čia mano ranka. Tai čia yra disasociacija nuo savo kūno, kai siela jau tiesiog sielai per sunku būt kūne, tai toj kančioj nuolatiniai, ir jinai jau po truputį pradeda atsitraukinėti. Tai aš tada nėriau, sakau, pradėjau domėtis, pradėjau nukirtinėti viską, kas man nepatinka. Bet pirmas etapas buvo pripažinti. Nes dažnai mes nepripažįstam, kad mum blogai. Atseit, nors ir viduj taip sunku, skauda, bet ai, nu tai viskas gerai, kaip tu gyveni? Ai, nu tai gerai, nu tai va čia daug darbo turiu, žinai, aš jau sienas lakstau, žinai. O viduj miršti, nes tai viskas blogai. Tai vien jau kartais net ir su artimu draugu pakalbėjus, kad žinok, man blogai. Žinok, aš tai blogai gyvenu, kad aš nežinau, kur man toliau eiti. Tai čia jau yra pirmas žingsnis, nes tada aš jau kaip pripažįstu, kas man blogai, aš tą jau galiu keisti. Nes kol aš nepripažįstu, aš gyvenu savo kažką iliuziją, kažkam rūke, įsivaizduoju, kad viskas labai faina. Ir toliau savo plaukiu va taip. O kai pripažįstu, prisimu atsakomybę, tai aš jau tada privalau kažką daryti. Nes jau nebėra žingsnio. Jo, bet vat kai tu pripažinai, vat kas tada tai buvo kažkas praktikos, knygos, žmonės, kas buvo tokie esminiai, kur pradėjo keistis kažkas? Tokio, kad vienas, žinai, vat kažkoks vienas cinkelis ir viskas. Šiaip aš atsimenu, kai jau blogai jaučiausi, aš pradėjau skaityti knygą Bėgančio su vilkais. Ok, žinau. Ir aš pradėjusi skaityti tą knygą, aš verkdavau, aš ją skaitydavau ir verkdavau. Man pradėjo kilti pasąmoninės tos programos visos ir aš pradėjau save matyti per tos archetipus. Ir aš supratau, kad kur aš čia įsipainiojau ir kaip man čia atsipainioti. Ir buvo tas toks momentas, ta tamsioji sielos naktis, kai aš jau nieko nemačiau. Man atrodo, viskas juoda yra aplinkui. Ir tą reikėjo išgyventi, išbūti tame, pripažinti, kad aš tame buvau. Ir, žodžiu, tada po truputį pradėjau kelt galvą aukštyn ir dairytis, o ką dabar daryti. Tai toks testinis buvo etapas, kokie metai va tokie buvo. Toks testinis kapanojimasis. Kitiem būna va taip per vieną naktį. Man nebuvo per vieną naktį. Man, kadangi aš buvau prisikūrus irgi ne per vienus metus, o per jau eilę metų, tų dalykėlių visokių. Tai ir man matytas išėjimas nebuvo va toks. Aš jį buvau matyt pasirinkus taip va dar per tą skausmą prasikratyti ir kelti jau galvą aukštyn. Tai va, ir tada jau, kai nusprendžiau kelti, sakau, išėjau iš darbo, santykius nutraukiu, kurie netenkino, atsirado žmonės, pas kuriuos nuėjau į konsultacijas, kur davė įrankius, aš pradėjau labai, labai stipriai į save gilintis, analizuoti, žiūrėti visas situacijas iš vaikystės, kas buvo, kodėl man čia kažkokie vienokie ar kitokie mąstymai susikūrė, nes tai irgi yra, nu, proto kūryba realiai. Visas darbas su savimi yra proto atpainiojimas. Ką protas buvo prisikūręs, dabar šiuo sąmoningumo etapu reikia atpainiot nu realiai. Nes protas sukuria, tada kuriasi emocija, tada veiksmas kuriasi ir viskas taip nuvilnyja. Tai va, tai tokio vieno kaip ir nebuvo dalyko, bet palaipsniui man buvo.
Kas man labai smagu tavo istorija, kad tu pasakoji, kad tu turėjai tuos visus ir materialius dalykus, kurie, žinai, jie tokie, nu kur, wow, aš noriu turėti vyrą, aš noriu turėti ten būti, aš noriu keliauti, aš noriu. Viską žmogus kaip ir gauna ir tu gavai, bet vis tiek kažko trūksta ir yra tas toks labai įdomus dalykas, kad tu gali būti apsirengęs gražiausiais rūbais, bet vis dėlto, kas po rūbais yra, gali būti tavęs visiškai nedžiuginti. Ir va tas yra momentas, kai tavo tas lūžis pauk ties 31-eriais buvo. Jau prasidėjo tas toks judėjimas stiprus nuo kokių 28, bet jau viską taip jau kirtau stipriai jau 31. Jo, ar kas yra įdomu, kad dauguma žmonių ten 25, 26 tenais metus jau save palaidoja kaip ir, o tu kaip ir 30, tas mes savo tą perkopus, ta prasme, vis tiek sakai, okei, manęs netenkina, aš darau kažką. Tai, nes dažnai žmonės tiesiog palaidoja save, tipo, nu ką, aš tiesiog taip yra. Bet va tas yra svarbus momentas, jeigu va, žiūrovai žvelgs, kad turime tarp to, žinai, materialaus ir savo, kaip pasakyti, emocinio, dvasinio kūno labai yra dideli skirtumai ir yra žymiai svarbesnis emocinis ir dvasinis kūnas. Aišku, visi trys turi būti jie, bet matėsi toks, kad materialus yra labai labai aukštai, o tie du tokie visiškai, tipo, ai, jie nereikalingi. Nes žmonės dažniausiai galvoja, kad jie yra nereikalingi, nes jie yra nematomi. Nu, ta prasme, tu negali pačiupinėti emocijų, tu jauti, va, tas toks yra. Tu negali, kaip ir dvasinio, ten, sielos ar kažko pačiupinėti, bet tu žinai, kad tu esi. Kaip yra įdomu, sako, propjauna, tenais, da, chirurgas tavo kūną, nemato nei čakrų, nei tavo Ne sielą. siela. Ta prasme, bet tai yra, Matai. tai ateina iš kažkur. Tai va, tas labai, va, smagus momentas, kad tu vis dėlto viską kaip ir, nu, turėdama apie ką tu, ta prasme, tu svajojai arba norėjai to, vis tiek grįžai į save, žinai. Bet pas mane dar toks įdomus niuansas buvo, kad aš nuo mažens jaučiau, kad aš esu daugiau negu tik tai kūnas. Būtent. Aš turėjau ryšį su Dievu visada ir man galbūt ta kančia buvo dar stipresnė, kad aš mačiau, kad ėjau ne pagal sielą savo šaukimą, o pradėjau eiti tuo proto ego Taip. keliu. Ir kaupti, ir kuo daugiau aš kaupiau, kuo daugiau prisikūriau, tuo aš daugiau kentėjau. Nes aš supratau, kuo aš daugiau prisikūriu tų materialių dalykų, tuo aš labiau save įkalinu. Nes aš turiu tada daugiau rūpintis tais materialiais dalykais, o ne savo vidum. Ir kai visko to neliko, neliko tų visų materialių, tų visų įsipareigojimų, aš tada atsidūriau tokioj pauzėje ir galėjau visiškai būti su savim. Visiškai gilintis į save ir klausti, o kas man smagu, kas aš esu, o ką aš noriu veikti. Tada ne tai, ką man kiti primetė, ką aš turėčiau daryti, o ką aš pati, va dabar, kaip siela, būdama siela, koks mano yra šaukimas. Ir iki šiol aš kasdien tikrinuosi su savim, ar aš jau kažko neprisikūriau daugiau, negu man reikia. Tai va, tai kasdien tas toks, nenoriu nesakyti, darbas ant liežuvio galo darbas, bet ne darbas, tiesiog ryšys su savim tas vidinis. Tiesiog procesas. Nu, taip, ta prasme, kol čia esam, mes gyvenam ir toj struktūroje, ir toj visuomeniai, kurioje visokių yra ir žmonių, ir nuomonių, tai tiesiog laviruojam. Ir žiūrim, kad nei per daug mes čia kažko neperskustumėm, bet ir kad dar susišnekėtumėm su žmonėm, ta prasme, nes jeigu jau su debesim aš šnekėsiu, tai irgi koks aš esu, ta prasme, žmogus funkcionuojantis, tai Taip. irgi negaliu išskrist kažkur, tai visur turi tas balansas būti širdies ir proto. Tai man dabar ir yra toks pagrindinis dalykas išlaikyti tą širdies ir proto balansą. Labai svarbu balansas jo. Okei, eikim prie kitos temos, tai yra regresinės terapijos. Iš tikrųjų, gali šiek tiek papasakoti, nebuvo kalbėta niekada pas mane laidoje. Kas tai yra? Taip, tai aš žmonėm vedu konsultacijas ir jų metu dažnai keliaujam, taikau regresinę terapiją. Tai labai jau čia skamba taip terapija arba karminė transformacija, labai taip skambiai skamba, bet iš tikrųjų viskas yra daug paprasčiau. Ir ta struktūra yra daug paprastesnė. Pradžioje visada pradedam dirbti nuo vaikystės. Mes tiesiog prisimenam savo vaikystės kažkokius įvykius,
trauminius, tiesiog pradžioje aš įvedu į tokią meditacinę būseną, į jokį transą, į jokią hipnozę. Žmogus būna čia ir dabar, viską jaučia, viską mato, jeigu nori, gali atsimerkti ir čia nėra, tokio, nėra kažko tokio, kad aš užmigdau ir čia darau su to žmogu kažką, ne? Tai tiesiog atpalaiduojam kūną, kad žmogus eitų į save ir kai yra atpalaiduotas kūnas ir protas, tada iš pasąmonės išplaukia trauminiai kažkokie įvykiai. Tai tarkim, kaip pavyzdys vaikystėje, pavyzdžiui, tėtis mušė vaiką ir tam vaikui susiformavo, kaip vaikui susiformavo programa, kad tėtis manęs nemyli, kad esu nevertas meilės ir taip toliau. Daugybė gali būti tų dalykų. Ir mes tiesiog žiūrim, ar tikrai tas buvo, kodėl ta patirtis kaip sielai buvo reikalinga. Ir svarbiausia yra iš kiekvieno įvykio įsivardinti, kodėl aš kaip siela norėjau tą patirti, ką aš norėjau išmokti. Tai čia ir yra esmė. Ir kai mes suvokiam, mes prisimam atsakomybę patį savo, kad mes norėjom tą patirti. Ir tada nebereikia kaltinti nei tėčio, nei dar kažko. Nes realiai, va, pavyzdžiui, per šitą pavyzdį, tai pagrindinis suvokimas būtų išmokti mylėti besąlygiškai. Mylėti besąlygiškai savo tėtį, nors jis yra mušę, tarkim, ar ne? Tai kai susitvarkom vaikystės tokius trauminius įvykius, nes dažnai, jeigu vaikystėje yra nesutvarkyti šitie reikalai, tai tęsiasi daugybę metų ir su ta pačia programa žmogus gyvena ir jaučiasi nemylimas, kad ir kas šalia būtų. Nes realiai ta meilė yra tik mumysi. Taip. Ir tada jau, kai transformuojam vaikystę ir nebėra kažkokių stipresnių kabliukų, tada mes galim prisiminti praeitus gyvenimus. Eiti giliau ir tada žmogui labai lengvai atsimena, kas tas buvo. Nes žmogus negali atsiminti to, ko jis nepatyrė. Jis negali sukurti kažko, ko jis nepatyrė, nes tiesiog nebūtų jo realybėj tų dalykų. Ir mes keliaujame praeitus gyvenimus ir žiūrim, kur susiformavo kažkokios traumos. Pavyzdžiui, nepriimimą savo kūno arba baimė, tarkim, vyrų baimė. Arba nepriėmimas gausos. Ir keliaujam, ir keliaujam, ir žiūrim, iš kur tas jausmas atkeliavo, ir per jausmą ir žiūrim, ir iškyla situacijos, ir mes transformuojam jas. Tai esmė tokia. Šiaip aš šitų regresinių terapijų metu pati sau labai labai daug dalykų transformavau. Ir aš žinau, kad man asmeniškai jos labai gerai veikia. Tai aišku, kitiem gali nelabai veikti, ypač jeigu labai labai aktyvus protas ir jisai negali patikėti, kad jis prisimena dalykus. Nu, dažnai taip. Būna, kad protas užblokuoja, kad čia nesąmonė kažkokia. Bet jeigu mes atsipalaiduojam ir leidžiam tiesiog eiti tam, kas eina, tada mes ir pamatom, ir jaučiam, ir net nesmė pamatyti, bet per jausmą. Per jausmą mes ir išjaučiam ir tą traumą, ir ją paskui transformuojam į laisvę, meilę. Į tą visišką vienį, tą suvokimą, kad mes čia žaidžiam tiesiog, nereikia čia nieko sureikšminti, nei tų praktikų, nei tų traumų, tiesiog mes čia žaidžiam. Bet aišku, iki šito suvokimo irgi reikia šiek tiek kelio nueiti. Aš tikrai nenoriu paneigti tų sunkių patirčių, tos kančios, nes tikrai jos yra. Ir iki šiol žmonės dar, dauguma žmonių gyvena toj kančioj ir aš tikrai nenoriu jos paneigti. Bet tiesiog noriu pasakyti, kad į viską žiūrėkim paprasčiau. Nu, neužsikabinkim, kad aš va čia kažkoks nelaimingas ir jau visą gyvenimą bus nelaimingas. Čia tiesiog mūsų irgi mąstymo modelis. Kai mes nusprendžiam būti laimingi, tada ir viską, visą tą taip mums dėlioja, kad būtumėm laimingi. Ir čia kažkaip, nežinau, man tai duoda paprastumą. Šitas va dvasinis kelias, samoningumo kelias. Man duoda paprastumą, nesureikšminimą, tiesiog žiūrėjimą per humoro prizmę kažkokią. Taip. Va, įkritau aš čia į auką, kokia aš vargšelė, žinai. Jo, aš nežinau, aš šiandien per pirmą šiandien podcastą pasakau tokią istoriją, kaip man čia prieš 2 dienas aš pamečiau piniginę, tada mane pagavo kontrolę, aš ten susimokėjau didelę baudą.
Tada žodžiu, prieš išeidamas iš kontrolierių ten autobusiuko sakau, ačiū, kad jūs padarėt patį geriausią dalyką ir man padarėt, nu, tipo, išrašėt baudą, jie į mane žiūri, o ką jisai durnas, ką jisai mums čia dėkoja. Norėjom nubausti, o čia džiaugiasi. O čia džiaugiasi ir kitą dieną visiškai pasitikėdamas visą tą ryte įsivaizduoju, manifestuoju, kaip pasiemu savo piniginį iš autobusų stoties, man vyras atneša, nu, dažnai paduoda iš būtent tos vietos, kur man, nu, įsivaizdavau ir aš kruočiau nuvažiuoju į autobusų stotį ir tenai sakau, kur atveju. Vyras man atiduoda mano piniginę. Aš galvoju, oh my god, kas čia vyksta? Bet supratau vieną dalyką, kad reikia dėkoti už viską. Taip. Už šitą pokalbį, už šitą skanę arbatą, už internetą, per kurį mes galim transliuoti. Taip, taip. Absoliučiai už viską, taip pat už kontrolę, kad man išrašė baudą ir tas mes žmonės, kad tu plemba, va, ten 5 eurų ar ten kiek, žinai, tarsi, wow, aš sakau, ok, ačiū, man greičiau grįžti 50 eurų, tarsi, taip, ir viskas, nes aš padėkoju, ir man visi tapo, wow, sudėlios viską, kaip turi būti. Ir kas va tuo netikė, tai ir įsijungia tas aktyvus protas, jisai išleidžia visokias negatyvas emocijas ir pritraukia negatyvius dalykus, tenais kažkas užlenda su mašina, oi, durniau, tu tenais, paskui žiūri dar kitą į užlendą ir nesupranti, kas čia tie vairuotojai Lietuvos ir paskui sako, oi, Vilniui, tai va tokie... Kokie baisus vairuotojai. Jo, bet realiai va taip viskas dėliojasi ir kas greičiau pagauna šitą dalyką ir pradeda už tai dėkoti, kad tai tiesiog yra proceso dalis ir tu to negali išvengti. Tada tu pradedi gyvenę laimingesnį, linksmėsnį gyvenimą, didesnį gausoj, su nerealiai žmonėmis, sveikas, energingas, pozityvus, nuoširdus, nuostabus. Nu, tasme, nėra, wow, kiek žodžių yra, tai apibūdinti. Tai va, wow, užsiduoju, aš norėjau klausimą užduoti, dabar užmiršau, ai va. Mano klausimas yra, ar egzistuoja tas dalykas, kad yra sena ir jauna siela, ir ar tai galima pastebėti? Šiaip. Šito dalyko aš nežinau, kiek teorijų skaičiau, bet irgi, čia tik žinios, ar ne? Aš per patyrimą šito nežinau. Ir ta prasme, jeigu taip panagrinėjus, tai mes visi esam viena siela realiai iš vieno šaltinio atėję. Ir tas sena, jauna, toks sąlyginis dalykas. Pagal ką mes vertinutumėm sena, jauna, ar pagal gyvenimus žemėje, ar pagal gyvenimus kitose visatose. Ta prasme, ir iš viso reikia tokio atsakymo. Jo, tai aš tiesiog, man žinai, man kartais dėliojasi, vat, pavyzdžiui, kodėl vieni žmonės anksčiau pabunda, kiti ne, kodėl vieni turi kankinantį gyvenimą, aišku, ten karminiai dalykai ir taip toliau, bet vat kas, ar tai lemia sielos kažkoks praeitas jau, praeiti gyvenimai, tenais, nežinau, žemėje ar kitose, tenais, nežinau, visatos dalyse, nesvarbu, kur tai būtų, vat. Kas, nes aš esu girdėjęs, o man net pasako, o tu esi sena siela, nes čia greitai, va taip kažkaip su šitam gyvenime greitai susiprotėja, pabuda ir taip toliau. A, kiti tenais 70 metų, 80 metų gyvena ir nieko nesupranta ir tada kovoja, ar čia jauna, ar sena siela. Šiaip pagrindinis dalykas, ką aš suvokiau ir per savo patirtį perleidau, tai yra laisvos valios principas. Kiekviena siela renkasi, ką jinai nori patirti. Ir jeigu jinai nori dar patirti tą kančią arba kažkokias stipresnės patirtis šitoje inkarnacijoje ir renkasi tas stipresnės patirtis. Ir kaip sakykim, tos senos, jų senesnės kabutėse sielos, jos matyti jau turi daugiau tų patirčių įvairių ir jos vis renkasi sudėtingesnės tas patirtis, nes per patirtis evoliucionuoja sielą. Jinai kuo daugiau patiria, nes per mus patiria Dievas, ar ne, save patiria. Per mus, per mūsų patirtis, jis kitaip savęs patirti negali. Tik tai va, mes šnekam ir Dievas su savim šneka, ar ne. Tai realiai tiesiog ką siela renkasi. Jinai, jeigu renkasi atgimti žemėje valio, jeigu renkasi tokias patirtis valio. Jeigu jinai nebenori čia atgimti, jinai ir pasirenka nebeatgimti. Aišku, jeigu nėra dar to suvokimo, kad mums realiai karma negalioja, aš taip manau, čia mano nuomonė, nors daug žmonių nesutiks su to, bet aš manau, kad karma negalioja. Okay. Jinai galioja tik tuo atveju, jeigu mes tikim, kad ji galioja. Ir jeigu žmogus tiki, kad galioja karma ir sakys, nu va, mano praeitas gyvenimas buvo toks, aš ten prisidirbau, dėl to šitą gyvenimą aš taip kenčiu kažkaip, nes tada reiškia, jis tiki karma. Ir jis tiki, kad numirs ir ką jis čia dabar daro, tai jis daro tam, kad būtų kitas gyvenimas lengvesnis. Bet jeigu aš netikiu karma, aš tikiu savo laisvą valią,
Tai aš galėsiu pasirinkti po mirties nebegimti, jeigu nenorėsiu. Ir aš galėsiu pasirinkti pati savo patirtis. Tai tiesiog aš daugiau iš to žiūriu, kad mes esam patys kūrėjai savo gyvenimą. Ir nesvarbu, ar tik šio fizinio gyvenimo, ar ir to kito gyvenimo po mirties. Mes patys renkamės, ko mes norim. O ta karma, tai tiesiog tas užburtas ratas toks. Nesąmoningo žmogaus. Ir dėl to labai džiugu nubusti, būnant gyvam šitoj žemėje, šitam kūne ir suvokti, kad mes renkamės. Jeigu mes to nesuvokiam, mes vėl į tą mėsmalę pakliūnam. Jo, nes man, žinai, ta prasme, aš gaudau tavo mintis ir man labai įdomu tada, vat kodėl, tarkim, vieni vat greitai nušvinta, kodėl kiti iš vis nenušvinta. Nu, tas nušvitimas irgi čia žodis labai toks abstraktus. Jo, kas tas nušvitimas? Jo, kas tas nušvitimas, bet tiesiog pradeda į sąmoningumą. Aš tai vadinu lengvas pabudimas, prabudimas toks. Tiesiog, darimas kažkokį taip nedarėjai. Ir tada man klausimas, kodėl yra ten visi narkomanai, alkoholikai, kurie žudo, kurie tenais prievartauja ir taip toliau. Ir tam man klausimas, ar tikrai karma neveikia. Aišku, karma tai tik yra žodis, tas procesas, žinai, vėl nežino, kaip jisai gali būti pavadintas. Bet vat kodėl? Kodėl žmogus turi išgyventi šitoje žemėje, kai jis yra tam fiziniam kūne, vat tiesiog tokia kančia? Nu, tiesiog jam taip vyksta, niekas negali tiesiog. Viskas prasideda nuo šeimos, tenai, žinai, tada perauga, kad matė pavyzdį, tada padaro, tada žiūri, kad tai tokia kaip virtinė, užsitęsusi grandinė eina, ir tada daro, ir taip nugyvena gyvenimą. Kiti, vat, pavyzdžiui, man, aš irgi mačiau tam tikrą pavyzdį savo šeimoje, nelabai kokį, bet, vat, man bum tiesiog, vat, taip, kad aš tiesiog pasakiau, aš nenoriu taip. Aš visiškai kitaip nuėsiu, man reikia labai tokį skaudų kelią praeiti, kad aš va transformuočiausi, va, kas dabar esu, žinai, daryti pokalbius, būti atsivėjusiam, išjungti protą arba jį nuraminti, žinai, ir būti atvėrę širdį. Tai vat klausimas, vat kodėl taip yra? Tai vat čia tas ir tavo atsakymas, nes tu pats taip pasirinkai. Nes aš per savo patirtį gamtos medicinos labai aiškiai suvokiau, kur aš gyvenime susidėjau taškus galimybę nubusti. Po tam tikrų patirčių aš galėjau nubusti ir mano viena iš stipriausių buvo patirčių, kurią aš pasirinkau, tai skirybos, po kurių aš turėjau jau nubusti, jau save supurtit, kad jau viskas. Come on, žinai. Ir jeigu aš tada nebūčiau nubudus, aš buvau dar susidėjus kitus taškus, ar ten liga kažkokia, ar ten dar kažkas artimo mirtis ir taip toliau. Tai mes susidedam patys prieš ateidami čia. Savo momentus. O kas liečia to žmonės, kaip minėjo, alkoholikai, narkomanai, tai čia irgi yra patirtis. Tai yra patirtis ir ta patirtis yra daug platesnė, ne tik tai jų pačių kaip asmenų, bet pagalvok, kiek žmonių jie aplinkui save įtakoja. Jie realiai kaip sielos aukojasi, patirdami tą patirtį, tą skausmą, tą tokį rūką dėl kitų žmonių, kurie yra aplink juos. Kad tie žmonės nubūstų, kad jie išmoktų pamilti bet kokį tolerancijos, pagalbos, atjautos. Tai realiai mes vieni dėl kitų tarnaujam. Ir kad tas žmogus, tarkim, alkoholikas ar narkomanas, tai nereikia galvoti, kad tai blogai yra kažkaip. Tai tiesiog yra jo pasirinkimas šioje inkarnacijoje. Ir tai nereiškia, kad jis visą gyvenimą toks bus. Taip. Ateis galbūt momentas, jam kažkas pasikeis ir jisai visiškai nustos gerti. Arba jeigu jo šeima ir tie aplinkiniai žmonės suvoks, ką norėjo suvokti per jo pavyzdį, jisai nebeturės vaidinti to, ką vaidino. Net aš savo šeimoje turiu pavyzdį, kai mano dėdė daugybę metų gėrė. Gėrė, jo šeima kentėjo, ir bet vis tiek jį kažkaip priėmė, mylėjo ir taip toliau. Ir kai jam kažkas atsitiko su sveikata, aš dabar ten tiksliai nežinau kas, ir gydytojai pasakė, sako, jau gali užsisakinėti savo grabą, nu karstą. Jau gali užsisakinėti karstą, nes jeigu toliau gersim, tai čia tik tai kelių mėnesių klausimas. Ir jam tada lemputė užsidegė, oi, nenoriu aš dar karstą užsisakinėti. Ir jis nustojo gerti tą pačią dieną. Tai jis buvo va taip susigalvojęs išeiti iš to žaidimo. Tiesiog, kad jam su sveikata kažkas turėtų. Jo, bet va čia yra momentas, kad aš esu pastebėjęs, kad
žmogus pradeda transformuotis dažniausiai iš tokios kančios arba iš kokios baimės, žinai, nes, nu wow, nu kad aš transformuočiausi, man irgi iš tokios kančios, žinai, man irgi su sveikata tenais labai stiprių dalykų buvo. Ir tik iš to, žinai, aš pažinau save visiškai kitokį, aš visiškai, sakai, taip pradėjau gilintis ir tai palaiko, ne, žinai, kai jau eini iš tos kančios ir jau kai matai rezultatus, tada jau tobulėja automatiškai, nesupranti, kokia tai yra galia. Bet vat kaip tu ir paminėjai, kad iš tos, vat, kad atprieini prie to, kad jeigu gersi, jeigu darysi, tu mirsi. Taip. Ir tada tau, nu blem, aš dar noriu pagyventi. Tai aš galiu pakeisti, ar ne, kažką, tada prisima atsakomybę ir daro kažką. Jo, bet vat irgi klausimas, vat, kaip yra, vat, kaip užsuka vat šita sistema į tokį virtinę, kur realiai žmogus su savimi turi susidurti pačioj žemiausiai stadijai, kad atjungtų protą nuo sistemos ir pradėtų gyventi dėl savęs. Bet čia irgi yra, pagalvo, kokia tai nuostabi patirtis. Taip. Mes šitoj žemėje galim patirti nuo pačių žemiausių, pačių skaudžiausių patirčių, iki pačių gražiausių, pakeliančių, ar ne, ir kitus uždegančių. Tai mes čia to ir atėjom. Pajaust viską, ne tik tai skrajot su angeliukais ir debesėliais, bet ir žinot, kas yra ta tamsa. Nes kaip mes žinosim, kas yra šviesa, jeigu mes tos tamsos būsim nepatyrę, ar ne? Ir pavyzdžiui, aš dabar taip vertinu savo kiekvieną dieną, už ją dėkoju daug prasmingiau ir daug giliau, nes aš žinau, kur aš buvau anksčiau, kaip aš jaučiausi. Ir dėl to aš galiu dar nuoširdžiau už tai dėkoti. Kad vat šiandien tokia nuostabi diena, aš esu sveika, aš jaučiuosi laisva, aš galiu daryti, ką noriu, niekas manęs nevaržo, kurti, noriu važiuoti prie jūros ar ten kažką, ar ne, ir turiu kojas, rankas, sveika esu. O jeigu nebuvo to anksčiau, o jeigu būtum buvęs visada toks sveikas, tai tada, kaip tada, nu tas toks vertinimas, toks sąlyginis būtų, tik tai žinių galėtum, nu va matyti, aha, va tam kažkaip čia nepasisekė, ar ne. Nu jo, kaip blogai, jo, aš gerai, aš sveikas. Bet kai pats tą patyrei, tai yra visai kitokio svorio patirtis. Visai, visai. Ir daug gilesnis. Ir tu tada kitam žmogui kažkas panašiai atsitinka, tu jau su atjauta gali jam kažką pasakyti. Ir nebūtinai sakyti, kad aš tave čia iškelbėsiu. Ne, tiesiog kažkokį vieną sakinį, kuris padrasintų. Tiesiog paprastai ir man tai buvo. Aš žinau, kaip tu jautiesi. Aš žinau, nes man tai buvo, aš irgi taip pat jaučiaus. Ir tada iš karto tas žmogus su tavim atranda ryšį. Jis pajaučia, kad tu jį supranti. Ne? Tai va, dėl to man tos individualų seansai ir patinka, nes aš tiesiog dalinuos patirtim. Ir aš matau, kai žmogaus akis užsidega, kai jis suvokia, kad nu jeigu jau jinai galėjo tavo padaryt, praeit, patirt, persitransformuoti, tik ir aš galiu tada. Kodėl aš esu blogesnis kažką? Nu, tai aišku, ne, tai ir aš galiu pakeisti. Tai gerai, sakyk, ką man dabar, kokius namų darbus atlikt, aš padarau ir greitai transformuojas. Valio. Tai šita akimirka, va, suvokimo akimirka yra pati, pati vertingiausia. Patirtis, pats suvokimas. O, aš tai tokia dėkinga esu ir Dievui, ir gyvenimui, už viską, kas buvo, ir kas vyksta, ir labai už visus žmonės, už visas patirtis, iš tikrųjų labai stipriai dėkoju, nes nuostabu šitas gyvenimas. Taip. Dienos ritualai tavo. Šiaip jie keičiasi, aš neturiu kažkokio labai fiksuoto dienos ritualo. Ir mano dienos šiaip skirtingos pakankamai būna, nes aš pati kuriu savo dienas pagal pajautimą. Tai tiesiog šiuo metu aš atlieku praktiką su mineralais. Tiesiog nešioju ant rankų mineralus, atsikėlus ryte geriu mineralų išpiltinę ir medituoju su mineralais. Tai tiesiog kasdienė dabar šiuo metu mano praktika tokia yra. Anksčiau darydavau kvėpavimo pratimus, intensyviai pranajamas. Ir praeina man kažkoks etapas ir vėl aš noriu tą daryti. Tiesiog aš tavęs ir nespaudžiu ir nestatau į rėmus, nes visgi aš moteris, aš plaukianti pagal pajautimą, kaip man noris ir man tos griežtos taisyklės ir tie visi nurodymai, kokia čia turi būti, ar kokia čia ta moteriška moteris ar ne moteriška moteris, man tai yra nesąmonė kažkokia ir
kažkaip džiaugiuosi tuo, kaip jaučiuosi tuo metu. Jeigu aš noriu, pavyzdžiui, miegoti iki pietų, tą ir darau. Tai va, kai nereikia eiti darbą. Kai reikia eiti darbą, aš einu į darbą ir su džiaugsmu lygiai taip pat susikuriu ten savo erdvę. Tai va, o daugiau kažkokių, net nežinau, kažkokių ritualų tokių ir neturiu stiprių. Okei, paskutinis klausimas. Įsivaizduok situaciją, mergaitė berniukas, jų atmintis yra visiškai ištrinta. Tu esi tas žmogus, kuris kažką jiems pasakys ir tai pakeis jų gyvenimą. Ką tu pasakytum tai mergaitai ir tam berniukui? Tai aš abiem pasakyčiau, bet kuriuo atveju rinkitės meilę. Rinkitės meilę, nes kita pusė meilės yra baimė. Tas antipodas, ar ne? Dažniausiai žmonės renkasi baimę. O aš tiesiog rinkitės meilę. Nes nieko daugiau čia nėra ką veikti, kaip mylėti per meilę. Į veiklas, į santykius, į gyvenimą, į gamtą, į save. Tik per meilę. Tai toks paprastas būtų atrodytų dalykas, nors kartais įsisąmonint, kas tai yra, užtrunka. Taip. Ačiū tau, iš tikrųjų noriu nuo Urbėtis podcast laidos remėjo auditeka.lt padovano tau vieną audio visiškai nemokamai knygą. Tai galėsi išsirinkti vieną audio knygą visiškai nemokamai, atsiųsiu kodą tau. Ir pačiai pabaigą aš visada palinkiu savo pašnekovams kažko. Tai man pirminis dalykas yra labai svarbus, tai yra sveikata, palinkėti sveikatos tau. Kodėl sveikatos, tai be sveikatos tu nebūtum nuveikus tų darbų, ką šiai dienai esi nuveikus. Ir tu be sveikatos tiesiog nenuveiksi kitų darbų, kas tave sulaukia. Tu esi nenuveiksi. Tai va, tau sveikatos. Ir antras mano palinkėjimas, tai yra... Nu, bet kokiu atveju tu dirbi su žmonėmis. Ir tai yra pats nuostabiausias dalykas, nes ir aš dirbu su žmonėmis. Darau šitos pokalbių žmonėms. Aš tu tiesiog palinkėsiu tie žmonės, kurie pas tave ateina. Suteik viską geriausio nuo savęs. Tiesiog kaip gali išjaus, pasidalink savo patirtimi. Padėk, būk tas įrankis. Būk ta šviesa jų gyvenime. Ačiū tau. Aš tau irgi linkiu. Kūrybinio įkvėpimo, polėkio ir tos ugnelės visada. Jinai tiesiog kaip šviesa. Tai ačiū tau. Tiesiog žinau, žiūri, noriu apsikabinti. Vau, nerealu. Ačiū tau, žinok, wow, faina. Tai ačiū draugai, kad žiūrėjot, iš tikrųjų pasidalinkit šito pokalbio ir iki.